Jūsų keliukai turi suformuoti vieną gražią liniją. Pasižiūrim, kaip draugai sėdi. Treniruot vaikus ir kas yra svarbiausia treniruojant vaikus? Šiaip jau treniruoju apie, galima sakyti drąsiai, apie du tikrai metelius. Svarbiausia yra gal nusiteikimas, nes skirtingais metais, kai ateina skirtingų amžiaus grupių tie vaikai, visien požiūris jų tikrai skiriasi. Jų mąstymas ženkliai skiriasi nuo mūsų suaugusių mąstymo. Tai tikrai manyčiau, kad reikia tiesiog nusiteikti, kad jiems būtų ta treniruota kaip žaidimas. Tokį, vat, kai čia nuo 3 metų vaikai irgi galima kažkur išmokyti. Žinoma, galima. Aišku, turėtų būti mažesnė grupė, kad daugiau dėmesio jiems skirti. Nes matot, nu, kiekvienas vaikas jis nori to dėmesio, kadangi jie trykšta tą energiją, nori ten pasipasakoti, pažaist padūktai. Žaunuoliai, ant pirštų galų pritupam. Rankytės išmesiam priešais save. O tai ar galima manyti, kad jie iš tiesų mokysis aikido, ar tai bus kažkokios tik tai pradmenys, ten dėmesio kažkokio tai? Pačioj pradžioj visur, ta prasme, kaip ir bet kokiam sporte, tas pats krepšinis, tas pats, ta prasme, futbolas, visur yra patys pradmenys, pirmi metai, antri. Paskui, kad jau vaikas sąmoningai priima visą tą informaciją, tuomet jau galima šnekėti apie tos vyresnius. Bet vienas dalykas, judesys visuomet yra gerai, nesvarbu, ar vaikui yra 3 metukai, ar jau čia yra pagyvenęs žmogus. Šiandien apsilankėme užsiėmime pirmą kartą, vis dar yra buriama renkama grupė ir kai susidarys grupė, tęsime užsiėmimus. Šita sporto šaka lavina ir atmintį, ir koordinaciją, ir drausmę. Tai čia nuo, kai vaikas jau geba koordinuoti savo judesius, tikrai laisvai gali užsiiminėti tokiamis užduotėmis. Mes turime tik patys daryti, kad ir leis draugus duoti vietą, taip? Nes jeigu jūs darysite visi vienas grupę, galite susiimti už rankų, tvirtai, kad jūs nepaleisite, kad jūs viens kitų. Va taip, jūs turite dabar lėdėti kartu, bet čia mes atsiverskis, iki pat salės galo. Jūsų sąlygų!
gražiai atsistojam ir prieinam